Kėdainių komanda labiau norėjo negu mūsų komanda. Neišgirdo manęs, kad nėra nesvarbių rungtynių. Visas rungtynės reikia atsinešti rimtai. Tiek. Tebas, LKL rezultatyviausias žaidėjas, čia iš kūno kalbos matėsi, kad motyvacijas neturi ir kai kurie kiti neturėjo. Kodėl nepavyko jam kažkaip gyvybės įpūsti tokio charakterio žaidėjai? Tai va, nuo to ir prasideda, kai mūsų vedlys kūno kalba rodo, kad jam nėra svarbios rungtynės, tai čia yra užkrečiama, tai neprisibeldėm iki jo. Tai buvo griežtas pokalbis, Rubiniai? Buvo ir griežtas, ir gražus pokalbis, bet ką čia pakeisi, čia nėra ką daugiau čia išnekėti. O dar noriu paklausti dėl Jogmino oficialiai dabar, ar yra galimybė, kad su jo sutartį pasirašysit? Ar... Tai sunku pasakyti, mes dabar, kai neturėjom komandoje žaidėjų, su kuriais treniruotis, buvo pasiūlytas Justinas, jis atvažiavo, padėjo, mes spręsim dar, iš tikrųjų, praėjo mažai laiko, kad galima būtų įlieti į komandą ir taip toliau, viską pamatysim. Džiaugiamės pergalę, pirmiausia, nėra jų labai daug šį sezoną, tai kiekvienos rungtynės mums svarbios ir gal rungtynių galas paskutintos ten 3-4 minutės nepatiko, bet šiaip neblogas žaidimas šiandien buvo. O kas konkrečiai, ko gali pasidžiaugti, kokie žaidimo aspektai? Tai manau, išpildymas tam tikrų sumanimų gynyboje ir ypač polime. Šiandien tikrai atradom tos žmonės, kurie tą atkarpą jautėsi geriau. Ir kamuolys vaikščio, ir pakankamai po geros gynybos turėjom nemažai greitų atakų. Tas džiugina. Ir vien per pirmą kėlinį 11 taškų greitam polime pelnėt. Dabar žaisti pereinamasis rungtynės. Ar yra skirtumas ar su Neptūnu, ar su Utena geriau? Ne, tai mes tikrai parankesnis gal varžovas kažkur. Nei mes galim rinktis, nei čia kažką duotų tas pasirinkimas, turiu minį, kad mes pirmiausia rūpiname savo žaidimą, mes jį turim gerinti, o jau varžovai, kurie bus, tie bus. O tai ta žaidimas gerėja jūsų nuomonė kažkiek? Šiandieną taip. Pirmadienį kitos rungtynės matysim, kai būsim pasiruošę jau. Bet tikrai geras pasirodymas šitam turnyre, užtikrino tą antrą vietą. Gal turit savo paaiškinimą, kodėl LKL silpniau atrodo? Ne, čia, manau, rungtynės iš rungtynių reikia žiūrėti. Čia vėlgi mes tų pergalių daug nepaėmėm. Sumaišė daug ką Palangos, tos trys pergalės atimtas po vieną pergalį iš kiekvieno BCF LKL klubo. Tai ta suirutė tokia gavosi ir mums pavyko pasinaudoti.